startavo intriguojantis ir įdomus tet-a-tet kazino LKL sezonas, kurį lygos prezidentas Remigijus Milašius pasitiko su dar didesniais lūkesčiais. Lygos vadovo nuomonė praėjusiame sezone krepšinio aistruoliai pasigėdo įspūdingesnio finalo. Tačiau šiais metais į kovą dėl medalių turėtų stoti ir daugiau sustiprėjusių lygos ekipų. Skaitau, kad praeitį metai buvo tikrai geras sezonas, bet neįsipildė mano asmeniniai lūkesčiai, nebuvo finalo. Pusfinalis buvo, bet finalo nebuvo. Jūs puikiai suprantat, kad visi laukia ir žiūrovai, ir krepšinio gerbėjai laukia gero finalo. Aš tikiuosi, kad pas mus atsirado ketvirta komanda. Panevėžio Lietkabelis, kuris dalyvaus Europos Eurocup'e. Ir pagal sudėtį, kurį aš matau, tikrai gali pretenduoti ir į medalius. Į kokius nežinau, bet aš tikiuosi, kad Panevėžys gal per daug sezonų, daugelį sezonų, turintis tikrai geras tradicijas krepšinio. Panevėžys, kaip žinote, ir mūsų gerbiamas treneris Kazlauskas, jūs ten Andriūnas, Rugūnas geras treneris ir taip toliau, tie žmonės, kurie kūrė krepšinį Lietuvos. Ir tikrai tradicijos yra Panevėžy ir aš džiaugiuosi, kad atsiranda ketvirta komanda su savo biudžetu, su savo gerai surinkta komanda, gerai žaidėjais ir tikiuosi, kad kai kam planus sugadins. Šį sezoną LKL stengsis tobulinti ne tik pačias lygas, bet ir komandų organizacijas, bei didžiausia dėmesį kreips į klubų vykdomą rinkodarą. Stengsime mes šiais metais vėl padėti klubam, kad klubai mes pravesim mokymus, gal keletą susitikimų, ką jie turi daryti. Ir manau, kad šitie metai bus daugiau profesinio mokymo, o nuo sekančių metų bandysime eiti kitų kelių ir galbūt jau griežtesnių kelių, kad tikrai tai, ką mes jiems siūlysim, kad būtų įgyvendinta. Lygos prezidento teigimu, vienas svarbiausių jo tikslų buvo rasti tarpusavio supratimą tarp komandų ir teisėjų. Praėjusį sezoną lyga įsigijo didžiulius pinigus kainuojančią teisėjų sistemą, kuri leido išvengti arbitrų klaidų ir nesutarimų. Mano tikslas buvo, kad teisėjai būtų krepšinio dalis, o nebūtų atskira dalis. Kad tie teisėjai nebūtų atskiri nuo krepšinio, kad į juos kreiptų dėmesį aikštelį. Būtų turi bendras teatras ar bendras koncertas, kur žmonės ateina pažiūrėti. Tai šiandien iš atsiliepimų, iš trenerių, iš teisėjų, kad tikrai tas artumas atsiranda po truputį. Bendravimas atsiranda, mes darome tam tikrus susitikimus, aiškiname klaidas, aiškiname teisėjams, treneriams, kurios teisėjai galbūt kartais neteisingai interpretuoja tą žingsnius, baudas ir taip toliau. Bet šiuo metu mes randame artumą. Praėjusį sezoną pirmą kartą surinktų Karaliaus Mindaugo turnyrų žiūrovai liko sužavėti, tačiau lyga įžvelgė spragų bei įvedė naujovių. Vietoj finalinio aštuoneto vyks finalinis ketvertas, o daugiau intrigos įneš burtų traukimas. Visų pirma, žvaigždžių dienai buvo įsigyvenus. Ieško reikėjo iškoti naujos formos. Federacijos taurė galbūt irgi kažko jai trūko, kaip žinot, paskutinį kartą Kaune ir žiūrovų mažai ir taip toliau. Dėl to buvo rastas bendras susitarimas, prieita prie to, mes visgi sutarėm, kad darom vieną turnyrą. Va tai ir, o visą valdymą ir projektą buvo atiduota mum. Ir kaip tik pabandyti, ar mums pasiseks ar ne. Kaip žinot, aš manau, kad galiu sakyti, kaip pirmas projektas tikrai neblogas. Buvo idėjų gerų ir tikrai aš patenkintas šito turnyru, kuris vyko Vilniuje. Ne visada rezultatas lentelėje apsprendžia to momento, apsprendžia, kokie komandos yra galimybės. Ir atsiranda intriga didesnė. Čia yra intriga. Ir mums intriga duoda, žinot, ir žiniasklaidos dėmesį, ir televizijos dėmesį, ir žiūrovų dėmesį. Šis sezonas jau ketvirtasis Remigijui Milašiui vadovaujant stipriausiai šalies krepšinio lygai. Pažvelgęs atgal, prezidentas prisiminė jau nuveiktus sunkiausius darbus. Pradžia buvo labai sunki. Tikrai ne kartą kartojau, nežinau, ką daryti, į kurią pusę bėgti. Nežinau, į kurią pusę bėgti, bet aš manau, kad save sukoncentravau, atsisėdau, pamąsčiau. Aš žinau, kaip daryti, bet aš krepšinyje galbūt kaip sirgalius, kaip mylintis krepšinis žmogus. Aš neturėjau tiek draugų,
pažįstamų tiek daug, kad galėčiau greitai sukomplektuoti savo komandą. Pirmas dalykas buvo, sakykime, sutvarkyti finansus. Mes čia sutvarkyti finansus, toliau sutvarkyti visą žiniasklaidą, visą informaciją, sakykime, ta prasme, kad lygi žiniasklaidas daryti. Gal aš taip įsireiškiau, pirmą pas save visą informaciją paruošti, sutvarkyti, kad žiniasklaida turėtų visą puikią informaciją ir televiziją. Šitą mes padarėme. Paskutinį sezoną LKL pradedantis Remigijus Milašius tiesiogiai nepasakė, ar tęs darbus lygoje, bet pažadėjo toliau dirbti, jeigu tam pritars lygos klubai ir su juo sėkmingai dirbanti komanda. Aš pats vienas negaliu viskas spręsti. Jeigu mano esama komanda, kuri šiandien dirba ir dar gal atsirastų naujų, norės šitą darbą tęsti, galėsim tą temą diskutuoti, šnekėti. Plius klubai ar norės, kad aš toliau vadovaučiau ar ne, klubai sprendžia, ar nori ar nenori. Aš 50% taip, 50% ne. Taip kad nuspręs klubai vieną dalis, o antrą dalis reiškia su manim, kur yra komanda, ar jinai toliau norės tęsti darbą. Sakau, aš vienas, jeigu komanda nuspręs, kad jie turi kitus darbus, nori kitur dirbti, be jų tikrai aš tikrai nekandidatuosiu.